Jie dirba tam, kad visuomenė būtų saugi. Jie, įvairių tarnybų pareigūnai, dieną naktį, 24 valandas per parą, negailėdami savęs rizikuodami sveikatą ir net gyvybę, saugo mus nuo įstatymų pažeidėjų, nusikaltėlių ir mūsų pačių. Šiandien laidoje. Mus greičiau gailėti! Kiu gatvė, Kauno rajone. Ką jisai daro? Kur iš šimtas? Ant gatvės verdėjo. Ką jisai čia veikia? Dar vienas penktadieninis. Nu ką? Privažiuok prie vaikų perėjos. Iš vyriškio eisinės galime matyti, kad jis turi misiją. Privažiuok į panemūnį. Viskas gerai, ponas. Dar vieną penktadieninį. Kas yra? Kas yra? O dieve. Meilės eitus vyriškis buvo nusėti net su policijos pareigūne. Ei, tu tikrai policininkė tokia graži. Rauk rankas nuo policininkės. Ar viskas gerai, ponas? Kažkoks alkoholio kvapas nuo jūsų jaučiasi? Nu, visko būna. Iškvietim Luką, nes iškviečiu, man rodos Luka. Šitas yra pavojingas. Visko būna šiam pasaulyje pupytą. Žavus užkalbinamai neišgelbės jaunišką iš šios situacijos. Jūs iš Kauno? Su rajono, jo. Ei, sakau, nedės. Va, atvažiuoja, padarysime ekspertizą. Nedės. Jūsų kolega kaunietis. Iš rajono. Iš rajono. O kas krimai vaikštų rūtų? Ramim pasakyti. Gerai, pasidarysim greitą ekspertizę, prasūksim. Ramiai, prasūksim ekspertizę. Duok man. Op, turėk. Prasėjau. Tai ką aš žinau, dar vienas penktadienis, leilinis atvejis, bus girtas. Aš manau, nes jaučiasi iš burnos alkoholio kvapas, galimai vartojas neaiškių medžiagų. Gali būt. Ekspertizę prasūksim. Manau, nes... Nu, jam kažkaip, nežinau, net nesuprantu, ką jisai daro. Ką šiandien dabar daro? What the fuck? Tamstam, stokite. Breakdown. Tamstam. Jūsų dėsė dar. Nepareiškimo jokio. Ei. Šiau. Lenracijos skaidė. Kelionai į komisariatą neprailgs. Asmuo yra galimai girtas. Ir pavartojęs narkotinių medžiagų, nes elgiasi neaiškiai ir iš burnos jaučiasi alkoholio kvapas. Dabar viskas bus tyriama teisme ir paskui pasižiūrėsim, kokie bus rezultatai. Tai šiandien į Panemūnės vakarą atvažiavom sugauti populiaraus Kauno barygos stumdo dūmus. Pačio turbūt populiariausio. Jo. Ir jisai nežino, Žiūrėkas, kad mes esam farai. Jo. Žia. Ir man rodo, sen jisai einam. Jis nežino, kad mes esam farai ir mes... Pareigūnai susekė platintoje per socialinius tinklus, eina tai rautis dėl kainų. Ką parūpų? Tu gėdos turėk, Lukai, ką tu čia veiki? Atidaryk. Lukai, lip iš mašinas, būk žmogus. Lik iš mašinas, kolega. Lip, nu kur tarmos? Tu gėdos turėk, tu dar turi savo lemenę? Kas čia? Tu žinai, kokį gėdą mums padarėjai? Aš turiu šunį. Ką tad savo šuo darys su tokiu Aš taip pat, kad viskas bus perduota. Nu, kažkaip nesitikėjau asmeniškai. Ne, viską būna. Ką vakare? Aš jau dar apie sižetą, vis tiek apie epizodą. Ne. Nu, apsiavo mašiną uždarytas. Ir tu ir baigsim, kad mašiną uždarytas. Nu. Žiūrėjau. Ką jis tai daro? Stok! Ką darysiu trauksiu, stok! Nie, czasu wyskawać. Może pilnować. Galim, że karmienie ma tu idzie.